Sumažinis klausimas, kaip manote, kas valdo Lietuvą? Jeigu atvirai, tai Lietuvą valdo tam tikrų oligarchinių ir kai kurių politinių grupių interesai. Gal tokiais atvejais labai norisi, kad įvardintų tokius dalykus, ne taip atskirčiai pasakytų? Aš manau, kad tie žmonės, kurie sugeba skaityti tarp eilučių, jie puikiai supranta, apie ką kalba. Ir, na, galiu net neįvardinamas oligarchinės grupės duoti vieną paprastą pavyzdį. Pasirinktas modelis, kaip mes turime išlikti atominės energetikos valstybę, jis buvo pasirinktas, jo buvo einama. Po to pasikeitus politiniai platformai, staiga tie, kurie balsavo netgi už Leo įkūrimą, jie balsavo prieš. Ir šioje vietoje, aš manau, kad labiausiai nukenčia. Aš nesu nei Leo šalininkas, nei priešininkas, aš esu kritiškas šiam projektui, kaip ir tokiam sprendimo būdui. Kai mes naikiname galimybę statyti atominę elektrinę, jau pradėti, neturėdami jokios aiškios alternatyvos. Tai šioje vietoje tie interesai, nežinau, ar noras pažaboti oligarchus, ar tai yra labiau bravūra tokia, renkant reitingo taškus, bet pažiūrėkime tiesiai šviesiai. Mes suteikėm galimybę, kuo toliau, tuo labiau pagristai Rusijai, o tai ir taip pačiai Baltarusijai, kalbėti apie alternatyvę atominę elektrinę, dvi net, nes mes patys savo balsais atmetėm galimybę statyti. Tai dar vienas toks pastebėjimas, kad žmonės tiesiog pasidarytų išvadas, yra kalbama garsiai apie būsimus strateginius partnerius, investuotojus iš užsienio. Pasakykit man, prašau, kaip gali normalus žmogus, normali, didžiulė, sakysim, kompanija valdanti milijardus, ten yra dešimtis Lietuvos biudžetų, yra tiek protingi, kad uždirbo tuos pinigus. Ir jie, eidami į tokį projektą, jie atlieka labai normalią, gilę ir nepalankė mums analizę. Kaip jie vertins savo galimybes dalyvauti šitam projekte, kai akivaizdžiai pasikeitus politinėms jėgoms, patys mes nubalsavom prieš savo investuotojų. Tai tikrai, jeigu kažkam atrodo, kad mes pridėjom tuo reitingo taškų, tai labai labai klaidingas požiūris. Jūsų konservatorių atviro flirtas su oficialiais priešais, kad būtės energiečiais. Na, tai nebuvo flirtas, galiu pasakyti, tai buvo bandymas konservatoriams išspręsti savo problemas vidinės darbiečių sąskaitą. Jūs netrodo, kad jūs ir taip nekokį įvaizdį gadina jūsų komandos nariai? Šokant ir žmona, kuri vienoje laidoje buvo demaskuota, kad nekalba angliškai, nors anketoje nurodė priešingai, ir apsimelavusi bei apsivogusi Asta Baukutė. Na, pirmiausia, tai dėl Astos, manau, kad etikos ir procedūrų komisija atsakė į tuos kaltinimus, kurie buvo kaip vienas po kito muilo burbulai leidžiami dėl jos melavimo ar apsivogimo. Jeigu taip yra padaryta, be jokios abejonės, tai turėtų įrodyti ne straipsnis su pakankamai tendencinga informacija, bet jeigu yra žmonių, kurie taip mano, gali kreiptis į atitinkamas institucijas. Šiuo metu pati Astra yra kreipusis. Ir manau, kad nereikia daryti skubių, sakysim, kažkokių nuosprendžių priėmimo. Ateis laikas mes ir gausime visas išvadas. Tai, kad šeimininė problema, kai jos vyras Kęstutis, na, visi mes nešventieji, šiek tiek paslydo. Manau, kad tai buvo jam iš tiesų gera savikritiška pamoka. Aš jį žinau, jisai dėl to tikrai smarkiai pergyveno. Ir kol sakau, vyksta tyrimai dėl tų visų šmeištų ir parašų klastojimų ir dar kažkokių dalykų, tai nenoriu komentuoti, bet galiu pasakyti, kad tie išgalvoti faktai bent jau dabar pradeda atsisukinėti prieš tuos kaltintojus, kadangi pradeda aiškėti vis dėlto, kurie patarėjai ir padėjėjai, kuriuos parašus stengiasi klastoti. Ar kompleksuojate dėl savo plikės? Gal naudojate kokius tepaliukus, kad jūs plaukų gimus sumuliuoti? Parašykit juokiasi. Nenaudoju, kadangi aš pradėjau, nes
plikti mano, tai yra paveldėta, nesakysim, paveldėtas bruožas. Nors dabar esu gerokai aukštesnė kakta negu mano tėtis. Tai čia aš jį kaip ir gerokai aplenkiu. Tai poliukų niekad nenaudojau, nors kai prasidėjo tas, sakysim, jau, kaktos aukštėjimas, tai didžiausia interesą tuos tepuliukus man įbrukti turėjo mama. Nes galvojo, kad na kasgi tokį lyką paims.